Šilalės rajone veikianti duonos ir konditerijos kepinių gamybos įmonė uždaroji akcinė bendrovė Pitlius įdarbino 10 labiausiai darbo rinkoje pažeidžiamų asmenų. Tai asmenys, kuriems sunkiausia rasti darbą, ilgalaikiai bedarbiai, jaunimas, asmenys auginantis mažamečius vaikus. Įdarbinimą subsidijuojant viena paklausiausių darbo biržos aktyvios darbo rinkos politikos priemonių tarp darbdavių. Ši priemonė sudaro sąlygas sunkiausiai integruojamiems bedarbiams grįžti į darbo rinką, padeda mažinti ilgalaikį nedarbą, skatina socialinį aktyvumą ir garantuoja pajamas labiausiai pažeidžiamiems žmonėms darbo rinkoje. Įmonė, bendradarbiaudama su darbo birža, dalyvauja Europos socialinio fondo finansuojamuose projektuose. Ilgalaikių bedarbių įdarbinimo rėmimas, išlik darbo rinkoje. Kalbiname uždarosios akcinės bendrovės Pitlius vyriausią finansininkę Kristiną Bartašiūtę. Labą dieną. Gerbiama Kristina, kaip jūs pati vertinate įdarbinimo subsidijuojant priemonės, jų naudą žmogui? Vertinu gerai, nes atėjo toksai, kai sakant, laikmetis, kada be tų informacinių technologijų ar kažko yra sudėtinga surinkti vieną tą bazę tokią duomenų, o kadangi darbo paieška yra ir žmogui, ir darbdaviui reikalingi, kai sakant, žmonės, tai yra patogu, kadangi viskas yra vienoje vietoje ir darbo biržos teikiamos paslaugos. O įdarbinimo subsidijuojant priemonė taip pat naudinga yra darbdaviui, kadangi jisai įdarbindamas tą žmogų, kuris dažniausiai būna, ne toj srity, galbūt jam reikia persikvalifikuoti arba galų galiai įgyti tų bendriausių darbo įgūdžių. Ypač kai mūsų įmonė, sakykime, yra maisto gamyba, yra jau reikalingi tam tikrai reikalavimai, įgūdžiai, žmogus turi persikvalifikuoti, tam darbdavys turi suteikti darbo priemonės ir galų gale trukdyti kitų darbuotojų laiką, kai jie išmokino, kadangi gauna tų lėšų šiek tiek, tai yra naudinga. O kokiomis darbo biržos finansuojamomis priemonėmis teko pasinaudoti būtent jūsų įmoniai? Gan nemažai tų priemonių per eilę metų naudojomis. Tai darbo įgūdžių rėmimo, darbo rotacijos priemonės, įdarbinimo subsidijuojant. Šiuo metu irgi darbo biržos paraginti esam pasidarę konditerio mokymosi programą ir ateityje žadam pasiruošti patys reikalingų specialistų. Tauragės regiono darbdaviai aktyviai naudojasi galimybę gauti paramą ir įdarbinti darbo rinkoje papildomai remiamus asmenis. 2014-2015 metais vykdyto Europos socialinio fondo projekto Išlik darbo rinkoje lėšomis Tauragės teritorinė darbo birža finansavo daugiau kaip 1000 asmenų įdarbinimą. Jie dalyvavo įdarbinimo subsidijuojant ir darbo įgūdžių įgyjimo rėmimo darbo rotacijos priemonėse. Bendradarbiaujant su darbdaviais, projekto lėšomis vykdytas bedarbių ir įspėtų apie atleidimą darbuotojų profesinis mokymas. Bedarbių integracijos į darbo rinką priemonėms panaudota daugiau kaip 1 200 000 eurų projekto lėšų.